Darbo pokalbio metu turit nusiteikti, kad gali jūsų klausti įvairiausių dalykų. O ką reiškia keisti klausimai, dažniausiai per mokymus ar draugų kompanijose girdžiu, ar ne, kad klausia, kokiu gyvūnėliu būtum, jeigu gyventum džiunglėse, ką darytum, į aukso puodą laimėtum, į kokį filmuko personažas ir panašus ir taip toliau. Arba savo metu labai populiarus buvo klausimas, kodėl kanalizacijų dangčiai yra apvalūs, tai ne? Ar gali būti teisingi atsakymai į tokius klausimus? Tikėtina, kad ne. Kodėl atrankas darantys žmonės tokius klausimus užduoda? Gali būti dėl to, kad jie nori pamatyti jūsų reakciją. Kaip jūs į tai sureaguosit ir kokį atsakymo variantą pasirinksit. Atsakymas bus tik tai jūsų, nei teisingas, nei neteisingas. O tos reakcijos tai gali būti labai įvairios. Kai kurie vadovai ar ne gali jūs spausti, reikalauti, suskaičiuoti ar ne, pasakyti, kiek vis dėlto yra kirpyklų Vilniuje ar kažką mikrorajone ir norės matyti ar ne, kokia yra jūsų logikos seka, kaip jūs tai išskaičiuosit. Bet manau, kad tai daugiausiai parodys jūsų reakciją.